생각하시더라고요. 그렇게 반디트 la legaliai įsilieti į meno rinką. Koks yra kelias legaliai įsilieti meno rinką Lietuvoje? Nu tai dabar reikia susikaupti, padaryti parodą, nes jinai yra reikalinga, stoti į dailininkų sąjungą ar tiesiai pas ministrą kreiptis meno kūrėjų statuso. Nes jau tas laikas, kai mama auginanti vaiką, jau baigėsi mano stažas ir socialinis draudimas. Bet vat, be šitų dalykų man neišeina. Toliau, kaip ta sistema veikia? Gauni meno kūrėjo statusą ir su tuo gauni tam tikras garantijas, pašalpas, stipendijas. Ką duoda tas statusas? Aš dar neįsikirtau, bet kaip supratau, bet tas stažas ateičiai bus pradėtas skaičiuoti. Nuo tada, kai tu turi meno Taip, kūrėjo statusą, nes tu gali kol dirbti. kas stažo menininkas, nu, nėra, jie, vat, nėra tokios eilutės skaičiuojant pensijoje būti menininku. Tai vat, tas meno kūrėjo statusas duoda tą startą, kada jie vat, įsivaizduoja, kad tu jau tada kažką dirbai. O kaip, na, pinigų srautų, kaip čia vyksta ta sistema, turint tą statusą, jūs tiesiog. Tada tu ramiai gali užsiimti individualią veiklą. Ir nuo to priklauso mokėti mokesčius, ar ne? Taip. Tai yra 15%. Ta prasme, individualios veiklos Taip. pajamų užsiimat ir dirbat, Taip. ar ne?